kurie randasi truputį anksčiau, bet jie iš esmės persipina, visas tas paraleliai vyksta. Ir tik aišku, su šventųjų gyvenimais ten yra dykumų dievų daugiausia, pradžioje tie visi tokie pasakojimai trumpučiai tokie ir kartu viskas turi tokį mitologinį dar lygmenį ir čia ir tie filosofų gyvenimai, čia dar ateina iš biografijų žanro, dar iš senųjų, iš tų helenistinių pasakojimų ir Plutarkas, čia mes turim labai daug visos tos medžiagos biografinės. Na ir va, staiga tokia įdomi biografija randasi. Porfirijaus kaip savo mokytojo į raštų įvadas. Ir ji yra visai kitokia. Bet ką mes ir kalbėjom, kad kuo tas tekstas yra ypatingas, tai jis yra visai kitoks negu iki tol buvusios. Tai pirmiausia, aišku, kas? Pirmiausia, tai jo yra funkcija tokia. Kad tai yra įvadas ir tai yra jo mokytojo pristatymas. Tai yra Plotinas. Čia ir jisai čia atsiskleidžia ir kaip mokytojas, kaip dėstytojas, kaip vėlgi su tuo geografiškumu. Čia Plotinas, Porfirijas, jisai, kad Plotinas būtent, kad jis nėra stebukladarys, jis labai tą pabrėžia, kad jis yra ir kartu ypatingas žmogus, kad jisai turi ten, kaip yra tas jo Agatodaimonas, čia vėlgi reikia skaityti tą tekstus. Ten jo ta mirties yra scena ir, na nežinau, Tatjana, gal tiesiog, kaip būtų galima dabar geriau čia tą viską išdėstyti. Gal tada tai geriau tiesiog skaityti. Taip, čia žinokite, yra tokie skaitytojai, yra štai kokia svarbiausia yra to teksto problema. Tas tekstas yra be galo įvairus. Jis ir pristato Plotiną kaip žmogų su jo savybėmis. Jis kartu pasakoja ir apie jo mokymą. Tada jisai pateikia ir įvairių amžininkų liudijimų. Savo, pavyzdžiui, Porfirijas pateikia susirašinėjimus, laiškus. Jisai pateikia, kaip jisai susirašinėja su platoniku Longinu. Kaip Porfirijo, kaip kalbėdamas apie Plotino veikalus, kaip jis reikalus, ir čia yra tokia, ten yra taip tiršta, tas tekstas, jis yra tiek tirštas visko, kad tai yra net iš tikrųjų, galvoji, kaip jį pristatyt, kaip apie jį papasakot, tai čia kiekviena ta dalis, iš esmės, jį yra kaip ir skirtinga, ir čia yra apimtis apie 30 kažkur knygos puslapių, bet galima rasti, čia iš tikrųjų galima tokius komentarus parašyti. Tai yra prausiai apie šitą veiklą. Ir būtent, ir aš vėčiau naudodamas. Nes iš tiesų tai yra tiesiog klaudai. Taip. Užtat yra labai sunku taip trumpai apie jį ir kalbėti. Tai reiškia, tai yra ir kaip minėjau, ir tie laiškai, paskui jisai dar kartu įdeda ir poetinio teksto. Reiškia, čia mes turim ir tą orakulą, kada po Plotino mirties, kada jo mokiniai teiraujasi Apolono orakulo, ką pasakytų apie Plotiną. Ir ten yra įdedamas didelis poetinis tekstas. Ir žodžiu, va tokia yra įvairovė. Susirašinėjimai, pasakojimai. Ir kartu tie pasakojimai, jie atitinka, na, tą standartinių biografijų žanrą. Jie atitinka, kažkiek atitinka. Bet vėlgi, Porfirijas įveda ir labai stiprų tą savo asmenį. Ir tai galima kalbėti ir apie tam tikrą kaip autobiografijos gimimą. Reiškia, šitam veikale mes matom ir patį Porfiriją. Čia jau jis kalba apie mokytoją, bet kartu ir apie save labai nemažai. Berods aš 10 kartų esu skaičiavus, jisai vartoja tokią formulę. Aš Porfirijas. Ir atrodo toks kaip balsas, tu versdamas ir girdi, reiškia, kaip jisai pasakoja tą viską iš amžių gelmių, kaip tas jo autentiškumas teksto. Ta reikėtų pabrėžti, kad nepaprastas autentiškumas. Taigi, ta formulė ir kartu jis pateikė savo labai daug biografijos tokių epizodų, labai įdomių.
labai įdomių ir kaip santykyje su Plotinu, kaip atsiskleidžia jo asmenybė. Ir mes būtent iš šito veikalo labai nemažai sužinom ir apie štai Plotino leidėjo asmenį, apie jo gyvenimą, apie tai, kaip jisai tuos raštus leido, taip pat čia irgi atskira tema, reiškia dar viena, tai yra jo leidybos klausimas. Kaip jisai juos grupavo, kaip jisai pats atvyko, kiek jis pateikė ir datas. Vėlgi, pagal šitą veikalą yra datuojama iš esmės ir Plotino gyvenimas, jo biografija, visos datos yra atrenkamos būtent pagal šitą veikalą ir paties Porfyrijo taip pat irgi viskas yra čia jo, kaip sakant, sudatuota. Valdant tokiam imperatoriui, ten įvyko tas ir tas, o aš ten tiek metų praleidau ir tada įvyko tas ir tas. Žodžiu, jis viską šitą sudatuoja, tai nu, toks net ir labai tas dokumentinis dar labai aspektas. Žodžiu, nu, tai tas ir matyti, tas to begalinis, ta teksto įvairumas. Dabar, kalbant apie jo tą santykį su Plotinu. Santykis yra labai, vėlgi, sakysim, toks pabrėžtinis, ir čia jau visi ir tyrėjai kalba, ir galbūt čia ir toj dalyje šio laikinio įvado yra savai kaip ir polemizuojama su tuo, kad Porfirijas jisai kaip save pristato kaip vienintelį tarsi tokį Plotino filosofijos galimą variantą, kad taip ją reikia suprasti, kaip jisai skaito, kaip jis ją išleidžia. Ir Enėjas jisai yra sugrupavęs, apie Eneido projektą reikia pasakyti. Taip, Eneido projektas. Eneido projektas yra toks, jisai prie Plotino prisijungia ganėtinai jau vėlai. Plotinas 18 metų Romoje turi savo mokyklą filosofijos ir štai tik tada ten atvyksta Porfirijas. Čia yra jo jau seniai mokinys Amelijas, kuris vis dėlto ten tik komentarus rašo, jisai nieko neužsiima leidybą ir Plotinas yra parašęs berods 21 traktatą. Ir Porfirijui atvykus prasideda jau didysis produktyvumo laikotarpis. Vėlgi, ar čia natūraliai Plotinui, ar čia Porfirijas, taip sakant, savo tą nuopelną taip pabrėžia, bet reiškia, Plotinas parašo 24 traktatus, o tai yra Porfirijas su juo praleidžia 5 metus, jis ten taip ir pasakoja. 5 metai ir paskui vieni metai, kada jisai išvažiuoja ir per tuos metus jau Plotino sveikata pablogėja, jisai po to ir miršta ir jie jau nebesusitinka. Ir dar Plotinas tais metais parašo dar keletą veikalų. Tai štai, reiškia, pagal skaičių čia jau yra daug daugiau per tuos 6 taip išėjimų metus, nei Plotinas yra parašęs iki tol. Tai vėlgi, kaip Porfirijo tokia subtilių užuomina, kad štai produktyvumas. Toliau, vėlgi, apie stilių. Jisai, ten yra cituojamas laiškas Longinui, kur jisai mini, vėlgi, ten jisai daugiau kalba apie stilistiką, nors iš tikrųjų tai yra daugiau idėjiniai dalykai. Jis ten taip gudriai tą laišką vėlgi išsuka. Kad tai viskas yra tik dėl to blogo Plotino stiliaus, o Plotinas Porfirijas pasakoja, kaip jisai nesirūpindavo stiliu. Jam būdavo svarbu tik jo mintis. Ir tą mintį jis tiek įsijautęs dėstydavo ir iš čia tas, kad mes negalime sakyti traktatai, tai yra būtent tos meditacijos, kad jam net nerūpėdavo taisyklinga graikų kalba. Ten jis cituoja Porfirijas tokį anamnemieskitai, žodžiu, išverčia tą, tiesiog jis netaisyklingai ištaria žodį prisiminti ir atsiprašau, Rasa, gal dabar verta pasakyti, kaip atsirado tie 54 veikalai, kaip jūs sudėlėjo Porfirijas? Jis juos sudėlioja ne chronologiškai, o pagal tematiką. Sistemiškai. Taip, Plotinas juos rašė visiškai ne tą tvarką ir Porfirijas ten pateikė tą visą tvarką. Jisai pateikė ją pradžiai chronologinę, labai gražus, sakysim, toksai net filologinis darbas ir dar vienas štai aspektas įvairovės šitos biografijos, reiškia štai dar filologinis pateikimas, kaip jis juos parašo vieną tvarką.
tada, kaip jis juos išdėlioja pats Porfirijas, kaip leidėjas. Ir kad jis būtent suskirsto į Eneadas, tai yra kaip devyniukės devintinės. Ir tie 54 veikalai šitai įgauna tą struktūrą, kuri jau yra vėliau. Porfirijas visi tai paaiškina pats, ne? Jis paaiškina, kad nuo etikos, fizikos, siela, mąstymas, vienas. Taip pat skaitytojas, taip pat paskaitytojas. Skaitytojas siela kiltų, minštuodama kartu, iki maksimaliai įmanomos pradžios. Ir kaip tik paskutiniai žodžiai tos dėlionės yra šitos knygos apie gėlį traktato paskutiniai žodžiai. Fugė mono pros mono, pabėgimas pas vieną, pabėgimas escape pas vieną. Tai baigėsi, taip sudėjo gražiai Porfirijas, kad tai paskutinis akordas tos jo dėlionės. Ir jis buvo labai, nu, jis labai didžiuosi tą savo dėlionę. Čia tikrai knygų mugė irgi tinkamai pasakoja, kad jis dabar viską paruošė. Po paskutinė pabaiga Porfirijo pasakojama ta, kad nu, dabar tik dar skaitysiu, dar kablelius kaip sudėsiu. Dėl... Skirybos ženklus, kaip mes dabar prieš knygų mugė, dabar tik gražu, nes jis tą patį daro. Jis sako, nu, dabar skirybos ženklai čia liko, aš tu sudėsiu, dar paskaitysiu kartelį. Ir korektūra. Korektūra. Korektūra paskutinė. Ir viskas. Ir štai tada, jau, o toliau jau parodys pats darbas, kaip taip tariant, jis atiduoda skaitytojui. Atsiprašau, ir mums liko mažai laiko, bet labai svarbi dalis, rasiu, o kaip, kokia prasme Omeros įvadas yra antiporfyriškas? Jis dekonstruoja tą porfyrijos sistemą. Minutę prieš šitą žodį pasinaudosiu progą, tiesiog pasidžiaugsiu, kad ta knyga pasirodė ir taip pat norėčiau padėkoti visų pirma Tatjana, kuri visą tą animuoja visą šitą seriją, tikrai čia gali būti labai daug ir visokių gerbėjų ir žodžiu, tai būtų žmonių, kurie viską atsimena, bet iš tikrųjų, bet Tatjanos nebūtų šitų knygų, tai čia labai labai svarbu yra. O dėl šito tikrai kilo labai daug minčių, skaitant puikiai parengtus tekstus, iš tikrųjų, čia didelis darbas suderinti, ypač vertimus, tai gali pasirodyti, kad čia toks tiesiog žmonių, kurie daug prisimena, susėdo ir padarė, bet čia tikrai didelis darbas padarytas ir jis tikrai labai kokybiškas. Ir aš kažkaip pagalvojau, kad mes galėtume kalbėti iš viso apie kaip tam tikrą atskirą platonistikos žanrą, būtent komentatorių knygas. Ir tai būtų tiesiog būtent ir įdomu tokią studiją apžvelgti tas komentatorių tų įvadų rašytojų knygas, nes tų įvadų yra įvairių ir jie visi labai labai skirtingi. Tai aš iškėliau savo tokį klausimą, kuo šitas įvadas skiriasi, nes jau tikrai pagal savo stilistiką, pagal tą asmeninį santykį kiekvieno mokslininko tie santykiai yra šiek tiek skirtingi ir tos knygos ir gaunasi skirtingos. Tai būtų galima tiesiog keletą pavyzdžių pateikti. Pavyzdžiui, nu, žinomiausias anglakalbis tyrinėtojas ir vertėjas Arthur Hillary Armstrongas, jo knyga parašyta, kai jam buvo 26 metai, man reikės. Itin talentingai parašyta knyga yra Architecture of Intelligible World, Plotinus, man atrodo taip. Ten yra tiesiog architektūra išdėliota, reiškia, labai racionalus, skaidrus tekstas, kuriame yra taikliai įvardėjamos problemos, reiškia, viskas taip tikras pavyzdinis filosofijos istoriko darbas. Ir jo vertimas irgi toks, sakykime, padarytas labai greitai. Visame, man atrodo, tai yra parankinė knyga daugumai mūsų, kad Lietuvoje irgi nesanų kalba labiau paplitusi. Tikrai geras pavykęs vertimas ir toks, matos tokio gero darbininko, reiškia, platinisto darbas padarytas. Pieras Sado parašė knygą, kuri tapo top, aš manau, galbūt netgi ir žinomiausia jo knyga, tai yra Platono Simplicité du Regard, tai reiškia Platinas arba žvilgsnių paprastumas, kuriame jisai tiesiog susitelkė į tam tikras temas, kurios jo požiūrė ir įdomios, ir sugebėjo tą Platiną pateikti labai labai kažkaip šiuolaikiškai, ta prasme, kad skaitai tą knygą ir atrodo, kad tas Platinas yra čia pat, vat, ir jisai kalba tą pačią kalbą, tai yra nu, tiesiog labai labai talentingas tekstas, kuris ne vieną tyrinėtoje įkvėpė tame tarpe ir mane, tai buvo pirma iš tų įvadinių knygų, kurios tikrai užkabino. Paskui yra tokio žanro knyga, kaip pavyzdžiui Džono Deko knyga, komentaras traktatui meditacijai 3.8, tai yra Nature, Contemplation and the One. Labai įdomi knyga, tai yra komentaras, kuris pavirsta į įvadą. Nes per vieną temą, kaip reiškia lašas iš jūros, mes matom daugybę problemų ir mes matom tokius raktinius sprendimus, kurios Platinas paskui jau, reiškia, kaip tam tikra, ne tai, kad sistemiškai, bet tam tikrų ritmo pagautas kartoja kitose temose. Tai, pavyzdžiui, irgi labai labai įdomus įvadas. Tai, šita knyga irgi yra savotiška.
Čia visų pirma turiu dar pasakyti porą žodžių apie tai, kad man pačiam teko susitikti su Dominiko Mero dviejose konferencijose, tarptautinė platonikų asociacijos yra tokia pusiau išprotėjusi mokslininkų bendruomenė, kuri vis renkasi kiekvienais metais skirtingose vietose. Dominikas palieka įspūdį tikrai labai tokio šilto, bet dar kažkur labai jautro žmogaus. Ir tas labai matosi pačioje knygoje. Čia yra kategorija tų, reiškia, Platono ir Plotino tyrinėtojų, kurie gilindamėsi į pačias abstrakčiausias, sudėtingiausias temas, kažkaip sugeba būtent būti tokie labai žmogiški. Tai šita knyga yra tokia kaip, nu, kaip geras draugas, iš tikrųjų, skaitosi labai, jinai yra labai, taip, nu, tampa tokia artima labai keista. Rašyti dar studentų savo labai mylinčių dėstytojų, tas labai jūsite. Jis dėstytojas, čia yra šiaip akademija, nu, visų pirma akademija bendruomenė studentams, tikrai toks pagalbinės įvadas. Ir jisai, jos skirtumas būtų tas, kad jisai visų pirma nurodo labai svarbes tokias sąlyčio trajektorijas su istorija, kultūros istorija, politikos istorija, tada filosofijos istorija prisimena. Ir tarsi pradedant skaityti, atrodo, kad nu, čia bus istoriko žvilgsnis, reiškia, bus kontekstai, čia vėlyvojo tenais Romos imperija, čia nėra mūsų laikai, taip toliau. Bet po to, staiga, reiškia, jisai tarsi padarė tą istorinį įvadą, jis tarsi pradeda kalbėti vėlgi apie tą patį Porfyrijų labai daug pradžių yra. Jis pradeda aiškinti, kaip atsirado Platino tekstai, kaip ten, reiškia, pati ta mokykla labai svarbi buvo, kaip tas, reiškia, stilius bendravimo tarp mokyklos, mokinių ir paties Platino tapo pagrindiniu, reiškia, nu, faktoriumi, kuris nulėmė, kaip atsirado tie raštai, kurios Porfyrijus paskui išleido. Ir taip tarsi nejučia, jisai po to istorinio įvado tarsi tampa dar vienu tokiu, reiškia, studentu, kuris atėjo į tą mokyklą ir jisai klausosi tų pačių, reiškia, tekstų ir pats polemizuoja su jais. Bet tokia švelni polemika kartu, vėlgi lygiai taip pat kaip Platinas irgi, nurodant kažkokius iš šaltinius, ten, čia, reiškia, Platonas ir Aristotelis, stoikai, nu, apie stoikus, reiškia, Porfyrijus tenais nežinia, bet, ta prasme, Mero tą istorinį kontekstą labai greitai pritraukė. Ir gaunasi toks, reiškia, pradeda nuo paties svarbiausio klausimo, kuris Porfyrijui užkliuvo, reiškia. Kaip čia yra? Kaip kūnas ir siela? Kaip čia jie tarpusavyje, reiškia, susiję? Čia klausimas, kuris Porfyrijus irgi skundėsi, kad gavo kritikos iš kitų, kad jūs tik apie tai ir kalbat, reiškia, ką čia, reiškia, tai jau eikim kažkur kitur, o Platinas sako ramiai, mes turim išsiaiškinti, nes kitaip mes nieko normalaus neparašysim, mums reikia viską išsiaiškinti. Tai tarsi Omera imasi tos temos ir nuo jos pradeda vynioti šitą kamą, reiškia, natūraliai nuo to perina prie kito, reiškia, aha, tai reiškia, kūnas ir siela yra skirtingi dalykai, reiškia, mes čia turime visą Platono tradiciją ir tada, reiškia, progą ir išanalizuoti šitą temą. Paskui kita tema, tai jeigu skirtingi, bet vis dėlto susiję, tai kaip susiję, reiškia, kitas klausimas. Tokiu būdu mes kylam toliau, reiškia, jau čia dabar siela ir dvasinis pasaulis, mąstymo pasaulis, reiškia, čia siela dar atsiranda mąstymo dimensija ir tada, reiškia, einam toliau, tarsi tais pačiais laiptais, kurios Porfyrijus irgi nupiešė mums, ateinam iki vienio, o paskui leidžiamas gal, reiškia, vienis, kaip, reiškia, jisai emanuoja pasaulį ir po to, reiškia, va, blogą temą atsiranda ir taip turiu. Reiškia, jo santykis yra tokio, sakyčiau, tokio mokinio iš tikrųjų. Jisai va tas, kuris dalyvauja diskusijoje, labai nebijo atsitraukti ir pats komentuoti paprastais žodžiais tas problemas, kurios tik tai yra labai sudėtingos, pritraukti istorinį kontekstą, ne tik į praeitį, bet ir ateitį. Ten, pavyzdžiui, jūs taiga pradeda kalbėti apie Dekartą kažkur, ar čia panašu kaip Dekartas, nu panašu, tai, bet o gal ne visai panašu. Pateikia Platino kažką interpretaciją, sako, nu dabar staptelkim ir pagalvokim, ar iš tikrųjų čia taip yra, gal ar čia gal neįtikina vis dėlto šitas, reiškia, man atrodo, kad ne visai įtikina, ko reikia, kad mums būtų įtikinamas tas dalykas. Nu, toks labai, sakyčiau, toks, nu, jautrus, toks tikrai, vat, tarsi tu šnekėsi su žmogum, kuris bando paprastai žodžiais kalbėti apie ypatingai sunkius, reiškia, Platino tos tekstus. Tai va, tuo jisai yra labai geras. Ir aš paskui pagalvoju, kad šitas knygas iš tikrųjų reikia kartu turėti, reiškia, ir pilką, ir raudoną. Ir matyt, bus, procesas bus toks. Pabandysit, aišku, skaityti patį Platiną. Iš karto pasimesit. Pasme, aš, mano, taip, buvo pirmas traktatas, kurį bandžiau skaityti, aš jo visiškai neįvykiu. Taip, man reikėjo kažko kito. Tada padės Omera, ranką išties, ir tada grįžit prie šito, prie šitos knygos. Tai būtų geriausias būdas, aš manau, tą daryti. Reiškia, vieną papildyti kitą. Tai jau manau, kad jis reikėtų ir pardavinėti kartu. Ja. Ir dar norėčiau padėkoti Ramutei, nes Porfyrijas irgi leidėjas, ne?
Ir jam, jam reikia 30 metų, kad jis išleido Platino. Platino solidarumas. Platino. Krašto dėžė, visi yra herojai. Aš manau, Platinas yra filosofų herojas, Porfirijus yra, reiškia, leidybos herojas, Ramutė irgi leidybos herojas, ir Tatjana yra vertėja, reiškia, interpretatorė herojai. Tai va, taip, ačiū. Tai jis kodai herojams su knygo iškoti penktoj salėj C. Jos yra čia. Knygos yra čia, bet jie bus daugiau. Tai ačiū labai.